Sveiki. Labadiena. Pone Abromavičiau, panašu, kad pirmadienį įvykusios pirmosios dvišalės darybos tarp Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio ir Rusijos prezidento Vladimiro Putino kažkokio proveržio nesukūrė ir situacija iš esmės nepakito. Kaip jūs asmeniškai vertinate jų rezultatus ir kaip jūs vertina Ukrainos politinis elitas? Visa šalis iki pirmos nakties žiūrėjo, laukė spaudos konferencijos, nerimavo. Bet rezultatai iš principo teigiami, blogiausias scenarijus neįsipildė ir... O koks blogiausias būtų buvęs? Nu, blogiausias scenarijus daug kas net negalėjo, kaip sakant, tiesiai gražiai nupiešti, bet buvo kažkokios tai raudonos linijos, kurie oponentai tikėjosi, galvojo, kad galbūt prezidentas peržengs pastumėtas vakarų politikų Putino, bet to neįvyko. Jis labai tiesiai ir gražiai nušvietė tas raudonas linijas. Visų pirma, kad jokios federalizacijos niekada Ukrainos nebus, kad šalies, reiškia, vystymosi užsienio politikos vektoriaus kita šalis Ukraina niekada neprimes. Ir trečias svarbus dalykas, kad Krymas ir kad Donetskas ir Luganskas tai yra Ukraina. Bet žiūrėkim, iš esmės įvyko kas? Sutarta dėl laikino ugnies nutraukimų ir apsikeitimo belaisvės. Pakartota, kad Krymas ir Donbasas yra Ukrainos dalis, bet kas iš to? Situacija liko tokia pati, kokia buvusi. Niekas nepasistumėjo susigražinant Krymą ir Donbasą, o tas laikinas ugnies nutraukimas, kaip mes žinom, galim būti labai trumpalaikis. Tai yra pirmas susitikimas po 3 metų pertraukus ir tai yra kažkoks proveržis diplomatijai. Antras dalykas, Zelenskis visą laiką tvirtino, kad jam svarbiausia yra žmonių gyvybės. Žmonių gyvenimas ir iš Ukrainos pusės yra 72 belaisvai Rusijos teritorijoje ir tai yra labai svarbu, kad iki naujų metų jie grįžtų namo. Ir tai buvo pasiekta. Nu, apskritai, kalbant apie rytų Donbasą, apie okupuotą atplėštą nuo Ukrainos teritoriją, ar taip jau reikia Ukrainoje iš tiesų tą teritoriją susigražinti? Juk tai yra baisi ekonominė našta, tai būtų didžiulė ekonominė našta, jei būtų gražinta Ukrainai kažkokiomis sąlygomis. Tai yra politinis balastas, tai Ukraina integruojantis į vakarus, nes gyventojai, kurie ten dar liko, iš esmės yra prorusiški. Tai ar tikrai Ukrainai to reikia, ar galbūt tas scenarijus, apie kurį ir ponas Zelenskis yra kalbėjęs, apie sieną? Tai galbūt tas scenarijus yra geresnis Ukrainai, sienos pastatymas. Ukrainai labai pavojinga atsisakyti savo kažkokių teritorijų. Rusija po to gali pasižiūrėti į žemėlapį ir pasakyti, jeigu jums nereikia Donetsko ir Lugansko, galbūt jums nereikia ir Charkovo ir Odesės. Mano žmona yra iš Donetsko kilusi, jos visa šeima iš tenais kilusi, dauguma jau senai gyvena Kijeve. Ir mes labai pergyvenim dėl to regiono ateities, bet paskutinius 5 metus, žinoma, žmonės pasilikė tenais, jie buvo reguliariai, kaip sakant, jų protai valomi rusišką televiziją, yra ganėtinai stiprus antiukrainietiškas sentimentas, bet tuo pačiu, kiek mes žinome, yra naujos valdžios palaikymas, tai yra rusakalbis praktiškai prezidentas valdantis šalį su dideliu pasitikėjimu. Ar čia nėra iliuzija, kad rytų Donbasas palaiko dabartinę Ukrainos valdžią? Nu, statistika rodo, kad vis dėlto tikisi iš dabartinio prezidento taikos ir karo nutraukimo. Taip, kad ateities parodys... Taikos Rusijos sąlygomis galbūt, Putino sąlygomis. Jokiomis sąlygomis Zelenskis nėra pasiruošęs ir Ukraina nėra pasiruošęs su Putino sąlygomis sėsti prie derybų stalo. Ar jūs pasitikite Normandijos formatu po to, kai Prancūzijos prezidentas taip aiškiai leido suprasti, jog jis palaiko Rusijos interesą, Rusijos dalyvavimą saugumo architektūrą Europos, ar Makronas neatstovauja Rusijai, taip grubiai tariant? Nu, vakarų pasaulis yra pavargęs dalinai nuo Ukrainos problemų tame tarpe ir dėl to, kokie procesai paskutiniais metais vyko Ukrainoje, susijusi su korupcija, susijusi su nepakankamu ekonominiu augimu. Dėl to, kaip be būtų gaila, tas procesas akivaizdus. Politikai vakaruose žiūri savo reitingus, mato, kad norisi toliau prekiauti su Rusija ir ignoruoti karą Ukrainos rytuose. Tai nėra geri dalykai ir norėtųsi vis dėlto, kad visi galų gale suprastų, kad Ukraina kovoja ne tik už savo šalies vientisumą, bet ir už praktiškai Europos saugumą. Jūs pripažįstat, kad Prancūzijos atveju situacija šiek tiek pablogėjus yra. Aš asmeniškai pažinojau Emanuelį Makroną, kadangi jis buvo ekonomikos ministru kaip tik tuo metu, kai aš buvau, 3 kartus buvom susitikę, jis buvo šiek tiek kitoks.
politikas tuo metu ir dabartinės turbūt sąlygos, reitingai turbūt veikia jo poziciją. Taip. Ukrainoje Sluga Naroda partijos atstovas ponas Dubinskis, jūs čia neseniai apkaltino, kad turite verslo interesų Rusijoje, kad valdote Sberbanko ir Gazpromo akcijas, kažką panašaus, ar tai tiesa? Nu, tai visiškai neteisybė, tai yra melas. Praeityje beveik 20 metų dirbo vertybinių popierių rinkoje ir kaip visi pensiniai fondai iš viso regiono Estijos, Lietuvos, Švedijos investavom ir rytų Europos vertybinius popierius į mažuosius paketus. Jau 5 metus nesu tarp East Capital švediškos investicinės bendrovės savininkų į Rusiją nevažinėjus, su Rusija jokių santykių nepalaikau, užsiemu vien tik Ukrainos reformomis. Ir Gazpromos Berbanko akcijų nevaldote? Žinoma, neturėjau ir neturiu. Ukraina dabar yra rimta kaktomuša pasaulyje. Antivakarietiškai nusiteikę politikai labai stipriai, reiškiasi, yra susikivirčyje su provakarietiškai nusiteikusiais politikais ir mes, žinoma, norim, kad Ukraina judėtų vakarų linkme, tokį savo vystymosi vektorių šalis jau pasirinko, tai yra šita konstitucija ir mes to turim prisilaikyti. Ačiū. Ačiū.